pašaukime, bendruomenėje. Štai lapas prieš nosį, kad žinotumėm, kas tai yra. Vat, kas mums buvo svarbu iš to pašaukimo, kurį esam gavę iš Dievo, iš to gyvenimo būdo, kuriuo stengiamės gyventi visi kartu bendruomenėje, šlovinti Dievą, skelbti jo darbus. Kas mums buvo svarbu? Tai dalinomės vyrai, taip gražiai pradėjo. Tai labai būtų smagu, kad jie tą ir tęstų.